Bango Sas. Jo prasiveržimas, perdavimas Akseliui Tupanui, laisvas jis meta iš krašto. Ir pataiko prancūzas paskutinę sekundę ir lieka tik 40-osios iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Akselis Tupanas atrodo taps šio mačo didvyriu. Dar kartą šis epizodas, geras perdavimas, po driblingo meto prancūzas pataiko per traukėlę. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.